Džiaugiamės, kad prie mūsų komandos prisijungė Eigirdas Žukauskas. Tai yra labai protingas žaidėjas, labai universalus, tikras kovotojas. Tai yra žaidėjas, kokio norėtų ko gero kiekvienas treneris. Mes tikimės, kad jis mums duos labai daug tiek puolime, tiek gynyboje. Puolime pasiūlys savo metimą, gebėjimą kurti, žaidimo ar tik krepšio, o gynyboje tai yra žaidėjas, kuris gali kamšyti visas spragas ir dengti kelias pozicijas. Tikimės, kad Eigirdas bus toks savotiškas klijuotojas mūsų žaidimo aikštelėje. Ir labai džiaugiamės, kad jis prisijungė prie mūsų.